Labas vakaras, sveiki visi tradiciškai pirmadienį besirenkantys į sielos aritmetikos rubriką. Šiandieną, kaip ir visada, su knyga pasitinkama kiekvieną iš jūsų tam, kad galėtume praleisti naudingai šitą vakarą, šitą laiką kartu, kada mes galime drąsiai eiti į priekį su išminties pilna tradicija tapusią sielos aritmetikos rubriką. Kaip ir kiekvieną pirmadienį, mes turime klausimą iš jūsų, mėlyje skaitytojai, mėlyje klausytojai ir, aišku, draugai ir pakeleivės, nes visada žinau, kiek mūsų daug čia susirenka, kuriuos puikiai žinau ir pažįstu. Ir gera iš tikrųjų girdėti ir jausti visą laiką, kad mes turim tokį mažą didelę paslaptį kiekvieną pirmadienį susitikti tokiu laiku, kaip 7:30 žiemos laiku, ir tiesiog pratesti mūsų išminties vakarą. Taigi, gyvenimiški klausimai, į kuriuos galime pažvelgti truputėlį kitaip, arba plačiau, arba lengviau, arba įdomiau, arba giliau, prasmingiau, mes šiandieną ir nuo to pradėsime. Taigi, mums rašo šiandieną Lina ir jos klausimas skambėtų taip. Kaip išlikti savimi ir neįsileisti negatyvo? Kaip išlaikyti pusiausvyrą? Visada esu kaip saulė išsišiepusi, mėgstu bendrauti, kurti, esu patenkinta čia ir dabar, džiaugiuosi savo gyvenimu. Turiu svajonių, kurių sėkiu, jaučiu, kad gyvenu. Nesuprantu, kodėl kartais taip sunku atsiriboti nuo negatyvo žmonių pavydo neigiamų komentarų slegiančių temų. Daug žmonių laikiau savo draugais, tačiau per paskutinius 2 metus gyvenimą susiklostė taip, kad pamačiau jų tikrus veidus. Bandau atsiriboti, nekreipti dėmesio, bet kartais nesigauna išlaikyti savęs. Po ilgesnio laiko praleisto tarp tokių žmonių jaučiuosi pavargusi, dingsta gyvenimo džiaugsmas, šypsena, norisi verkti, jaučiu nerimą, jaučiu tarsi panašėčiau į juos. Apėmęs toks keistas jausmas, kad nesinori jų net matyti akise, tarsi silpnėčiau. Betgi gyvenimas čia juk yra socialiniam pasaulyje, neišvengsiu susitikimų, net nenoriu to, nenoriu bėgti nuo žmonių, noriu kažkaip atsispirti jų įtakai, save suimti į rankas ir suvokti, jog viskas yra įmanoma. Ačiū Lina už klausimą, šitas klausimas tikrai yra labai naudingas, labai gražiai vardinai visose pačiam klausime ir pačiam klausimo istorijoje, kaip atsispindi energetika per mūsų nuotaikas ir požiūrį į pasaulį. Nepamirškime, kad mes energiją arba gaunam, arba atiduodam. Ir nepamirškime vieno dalyko. Iš ten, kur daugiau, į ten, kur mažiau. Čia yra tokia nerašyta visatos taisyklė. Taigi, jeigu jūs turite daugiau pinigų, arba daugiau sveikatos, arba esate, turi daugiau energijos, esate jaunesnis negu šalia esantis jūsų žmogus, visada jūs, jeigu esate dėmesingi, jūs visada padėsite arba prisidėsite pinigais, arba padėsite savo žiniomis, taip, tam, kad ta energija galėtų tekėti jumise. Taip mes negalim žiūrėti į griūnantį seną žmogų, netgi autobuse, viešajame transporte, ir mes jauni spindintys žvalus sėdim ir neatsistojam padėti. Tai čia yra tiesiog natūrali, galbūt visatos gamtos proceso dalis. Nebijoti atiduoti, kad turime daugiau negu kas kitas. Kas šiuo atveju, Lina, tave kabina, tai yra momentas, kada situacijos, kurių mes negalime patys pažiūrėti savyje. Įsivaizduokite jūs, ypatingai moterim tinka pavyzdys, įsivaizduokite, jūs turite greitai ir efektyviai pasigražinti save, bet jūs neturite prieš save veidrodžio. Tai yra labai sudėtinga pamatyti, ar gerai ir teisingai apsibrėžėte savo gražias lūpas, ar teisingai užsidėjote pudrą ir taip toliau ir panašiai, jeigu veidrodžio nėra. Lygiai taip pat vyksta su mūsų energetinėmis būsenomis ir su mūsų vidinėmis pamokomis. Kada žmonės išorinės situacijos pradeda mums rodyti kažką, vadinasi, tas kažkas yra tam tikros situacijos, su kuriomis mes susitapatiname. Vadinasi, tai yra situacijos, kurių mes negalime pamatyti be veidrodžių. Vadinasi, tie žmonės su visais
neigiamai savo efektais, mus truputėlį pradeda veikti, kabinti, taip? Ir ką daryti tokiu atveju? Lina, labai gerai pastebėjai, kad nereikia bėgti ir tikrai bėgimas neišeitis. Tas pats, kas įsivaizduokite, jūs norite pabėgti, visada bėgate iš mokyklos, iš pamokų, bet norite baigti, baigti universitetą. Taip nesigaus, jūs turite pirmiausia pasiruošti pamokas mokykloje, išlaikyti egzaminus ir tada tik stoti į universitetą. Lygiai taip pat čia. Mes šitoje vietoje, kada jūs ypatingai kas nors kabina, bloga nuotaika, pikti žmonės, tie, kurie jūs nugesina, arba ten, kur jūs tiesiog susitapatinate ir jaučiatės, prieš tai jaučiatės gerai, bet su tai žmonėm jaučiatės blogiau, tai yra momentas, kada galite pažiūrėti į tas situacijas kaip į išauktų batų procesą, vadinasi, gali būti, kad jums batai labai labai ilgą laiką patiko ir jūs nematėt jokių problemų jų nešioti, bet atėjo laikas, kada jie pradėjo jums strigti arba spausti ir atėjo laikas juos keisti. Nors esate labai pripratęs prie tų batų, bet atėjo momentas pradėti dairytis kitų, nors emociškai ir energetiškai ir fiziškai esate pripratę. Lygiai taip pat čia Lina kalba apie savo draugus, apie situacijas, kurios pradėjo ją kitaip veikti. Ką reiškia šiuo atveju, Lina? Lina, tiesiog tavo energetika pradėjo kilti, energetika, sąmoningumas, išmintis, galbūt tas momentas, kada tu esi viena su savimi, kaip tu sakai, švyti ir šypsaisi, tau yra gera. Bet kada grįžti truputėlį į savo senesnį pasaulį, vadinasi, tuos senus batus, kada įsidedi savo, kada įsiauni tuos senosius batus, kurie kažkada buvo geri, bet pradėjo spausti, tu pradedi matyti, kad tau yra skausminga būti tame vadinamame senajame pasaulyje. Ir mums visiems tas pats vyksta. Mūsų gyvenimuose yra momentai, kada mes pradedame išauginėti vieną situaciją ir dar nežinom, kurioj situacijoje mes priklausome sekančiai situacijai. Ir tai yra truputėlį vadinamas tas pasitikėjimo žaidimas, kada tiksliai nežinom, kas esam, kur einam, su kuo būsim ir ką darysim, bet žinome tiksliai tai, kas buvome, su kuo buvome ir ką darėme, jau nebeveikia. Ir šitoje vietoje reikia neišsigasti, nekaltinti aplinkos ir nekaltinti savęs, tiesiog labai dėmesingai pamatyti, jog aha, mano sistema, mano visa nervinė sistema, energetinė sistema rodo, kad aš jau esu pasiruošusi, padaryti tą tranzitą iš vienos gyvenimo situacijos, iš vienų apsuptų žmonių, iš vienos socialinio, psichologinio pasaulio į sekantį, kurį galbūt aš nežinau, kur aš einu, bet žinau tiksliai, kaip aš noriu jaustis. Ir pradėti nuo to momento, kad ne pykti ant to žmonių, ne bėgti nuo jų, ne kaltinti juos arba ne kaltinti savęs, bet koncentruotis ties tą būseną, kurios jūs norite. Nes numeris vienas momentas, kada jūs išaugote batus, pirmas labai sąmoningas momentas, tai pažiūrėti į tuos žmonės kaip į veidrodžius ir pažiūrėti, kur blogai vis dėlto užsidėjote savo makiažą. Vadinasi, galite pasižiūrėti, kurioje vietoje jūs dar galite padirbėti su savimi, su savo senuoju aš aspektu. Apie tai mes kalbėsime Lūnos kursuose, apie tai pakalbėsiu apie senąjį aspektą ir aukštesnįjį savęs suvokimą jau rytoj, pakalbėsiu ir pristatysiu jums šitą programą visiškai neužilgo, bet žvelgiant per gyvenimo situacijas mes turime suvokti, jeigu jūs kabina ir skaudina kitų žmonių reakcijos, energija, komentarai, situacijos, turite suvokti, kad dar kol kas nepaleidžiate tai, ko jau nebenorite matyti savyje. Ir tas momentas, kada susitinkat su tokia viena arba kita nemalonė situacija, galite padėkoti jai savo viduje, nekaltinant nei kitų žmonių, nei savęs, grįžus namo išsirašyti, kas jums nepatiko toje situacijoje, apie tuos žmonės, tada išsirašus apie tuos žmonės gali pasižiūrėti, kas tų žmonių refleksijoje, ką galėt pažinti savyje, galbūt per save sau neleidi vis dėl to dar paleisti tų momentų, kurie galbūt pykdo tave, neleidžia gerai jaustis, bet kitose situacijose be žmonių, kurių tu nematai. Tie žmonės, ta socialinė psichologinė energija mus kabina tik ta, iš kurios dar mes neišėjome. Taigi, tai yra pirmas momentas, tai yra namų darbai, pasižiūrėti, kurioje vietoje spaudžia batai ir pasižiūrėti, ką galima padaryti, kad juos kuo greičiau pakeisti į daujus.
nebėgant nuo žmonių, nekaltinant jų, nekaltinant savęs, pradedant dirbti ties savo viduje, vėdumi, kad galėčiau vieną dieną išlaisvinti taip save, jog sutikus bet kokį socialinį žmogų, socialiniam, psichologiniam pasaulyje, kuriame esu, iš senos apimties, galėčiau šypsoti su meile ir suprasti, kad kažkada aš ten buvau, bet dabar nepriklausau. Ne su pasididžiavimu ir ne susimažinimu, o tiesiog buvimus čia ir dabar savimi, savo centre, suvokiant, kad ateina pasaulyje, kuriuos mes išaugame. Dėl to bus nebaisu sutikti žmonės iš praeities gyvenimo, nebaisu su jais praleisti laiko, nes jie tiesiog mūsų nelies. O jeigu jie mus palies, mes tiesiog su tuo susitvarkysime patys, suvokdami, jog per teigiamas emocijas, per suvokimą, kas mane labiausia kabina, vadinasi, to dar nesu paleidusi, su dėkingumu tiems žmonėms, kurie tai man parodė, aš namuose, per kvėpavimą, vėlgi aš esu meditacija, nuostabus dalykas, ką galite nemokamai, Leonora Bijų puslapyje, užėjus į meditacijas, atsisiųsti ir naudoti savo kaip valymosi, energetinį valymosi protokolą, kuris yra 20 minučių, grįžtate namo, suirzęs, pavargęs, galbūt susitapatinusi nuo tam tikrų neigiamų emocijų, persikraunat per gilų kvėpavimą, per teigiamą pozityvę energiją ir svarbiausia per refleksiją. Kas per momentas, kurį dar turiu savo sistemoje, savo pasaulio vaizde, kuris mane užkabino iš kitų žmonių, kurį galiu paleisti jau savyje. Nes labai paprasta teisti kitus žmonės, labai paprasta pasakyti, ai, jie nieko nežino, jie nieko nemoka, aš jau kitokia, aš jau pasikeitus. Bet jeigu mus kas nors kabina ir mus kas nors skaudina tarp tų žmonių, reiškiasi apsuptyje, vadinasi, tai yra momentas, ką aš dar savyje nepaleidau. Sekantis žingsnis, kaip apsaugoti ir kaip išlikti savimi savo pokyčių procese, savo tranzite, taip? Ir kaip apsaugoti savo teigiamą, norimą, aukštesnę vibraciją, nebėgant nuo žmonių, tai yra energetinės praktikos. Ką būtent Lūnos kursuose, kurie prasideda jau rytoj, pasiruošimas 2020 metams, mes ir darysime. Apsauga. Apsauga yra vienas iš pagrindinių momentų mūsų gyvenime. Apsauga pirmiausia mentalinė, energetinė, intencija, kurią jūs dedatės, tai yra tam tikras momentas, kada jūs programuojate savo mintimis, savo energetinį lauką. Mes dažnai išeinam iš namų, netakoja atsikėlę iš lovos ir dažnai žinome ir jaučiame, kad jau nebus tokia diena, kokios norėjome. Arba dažnai jau čia nežinau, išeiname iš namų ir galime užduoti savo tokią natą, kad sakom, šiandieną bus ta diena, kuri bus pati geriausia mano šios savaitės diena. Arba kiekvieną dieną bus tik geresnė. Vėlgi, tai yra tam tikras sąmoningas tonas, kurį mes uždedame savo gyvenimo situacijose. Dėl to, kada mes esame tranzitiniai situacijoje, kada mes pereidinėjam iš senojo pasaulio į naująjį pasaulį, bet dar nežinome, kuom būsime ir su kuo būsime ir ką darysime, bet suprantame, kad tai, kame buvome, jau mums nelabai tinka ar patinka, tai ir yra tas momentas, kada dėmesingai, be baimės, be kaltinimų, su labai besąlygiška meilė sau ir kitiems, mes dedame didžiulę apsaugą. Apsaugą sau. Ne tai, kad nuo viso blogio, kas yra aplinkui, nėra niekas blogis. Tiesiog mes esame skirtingo sąmoningumo lygiuose ir kada mes esame skirtingo sąmoningumo lygiuose, žmonės vieni kitus užkrečia. Ir kuo mūsų, kaip vadinama, ta vadinama sąmoningumo imuninė sistema, kuo jinai silpnesnė, tuo sudėtingiau apsisaugoti save nuo neigiamų emocijų. Vadinasi, mes turime gerinti emocinės sistemos reiškiasi lygį, taip stiprinti jį. Vadinasi, kiekvieną dieną Lūnos mokymuose aš būtinai papasakosiu labai struktūruotai ir labai aiškiai, kaip dėti tą apsaugą, kaip energetiškai dirbti. Būtent sielos aritmetikos rubrikoje noriu jums priminti, kad tai galite daryti per žaidimo principą arba per savo intencijų principą, per savo minčių ir galios principą, kada jūs uždedate programą per savo tikėjimą, per suvokimą, jog šiandieną
Taip, jūs galite įkvėpti, iškvėpti, padaryti didžiulį ratą, tarsi uždėti tam tikrą energetinę aurą aplinkui save. Prieš meditaciją, po meditacijos, prieš išeinant iš namų, nežinau, išlipus iš dušo, kad jūsų intencija būtų, kad mano energetinis laukas, būtent rankų spindulio apimtyje, taip, į dešinę, į viršų, į apačią, į kairę, į dešinę, į galą, į priekį, būtent tai būtų energetinis laukas apsuptas šilumos, šviesos, saulės, meilės ir besąlygiškos apsaugos. Man ir pasauliui. Vadinasi, tai tarsi toks veidrodinis burbulas, pilna šviesos šviesos, meilės meilės, kuris veidrodžiuoja kitų žmonių reakcijas. Vadinasi, bet kokia projekcija į jūs, neigiamumas, emocijos, ateinantis dienos eigoje, jie atsispindi į jūsų energetinę aurą ir grįžta atgal pas tą žmogų, iš kurio atėjo. Gali būti tokia graži intencija, gali būti būtent tas momentas, kada jūs tampate ne tas, kuris pirštų rodo ir aiškinat, kaip viskas gerai arba blogai ir visada pasaulis yra juodas arba baltas, linksma arba liūdna, reiškia tas vadinamas dvilypiškumas, taip? Arba daugialypiškumas, kada žmogus negali ilsėti savyje. Bet tada, kada jūs tampate tą tiesa ar šviesa savyje, niekam to nepasakojant ir pirštais nerodant, bet tiesiog leidžiat veikti visatiniams taisyklėms per jus. Taigi, naudokite šitą apsaugą, naudokime refleksiją, žiūrėkime, kur žmonės mus kabina. Ypatingai artimiausi žmonės, žmonės iš skirtingų pasaulių, su kuriais esam vienaip ar kitaip priversti bendrauti, galbūt tai šeimos nariai, giminė, kaimynai, draugai, mokytojai, kolegos, kad ir kas tai bebūtų, tai yra tam tikras momentas, kuris šiai dienai yra jūsų pamoka, jūsų veidrodis. Tol, kol jūs kabins, vadinasi, erzins, išves jūsų iš pusiausvyros, tas veidrodis, vadinasi, yra efektyvus ir jūs veikia tol, kol jūs neišspręsite šitos užduoties patys su savimi. Kol nerasite to, kas kabina išorėje, savo viduje ir kol jo neišrausite iš šaknų, reiškia, su meile ir dėkingumu pamatysit, ai, tai yra čia sena priežastis, dėl ko mane erzina tai ar tai, dėl ko mane skaudina žmonių neigiamumas ar liūdesys. Galbūt aš visą gyvenimą norėjau bėgti nuo jo, Lina, galbūt tavo gyvenime yra toks momentas, kad tu bėgi nuo liūdesio ir neigiamumo. Ir kada tu švyti savo pati viena, tai yra vienas dalykas, bet kada mes švytime pasauliui besąlygiškai, nesvarbu, ar jisai piktas arba jisai linksmas, tai yra aukštesnio lygio suvokimas, kad aš galiu būti savininkė to jausmo, kurį aš pasirinkau ir aš jį nešioju, nepaisant to, kad kiti to nesinešioja. Juk jeigu nusiperkam mėgiamus batus ir išeinam į gatvę ir kiti neturi tų batų ir niekas jų nenešioja, bet aš nusprendžiau jos nusipirkti ir investavau pinigus į tai, vadinasi, aš turiu teisę juos nešiotis. Mums svarbu pasisavinti savo emocinės būsenas. Todėl darbas su savimi, stebime išorėje, kas mus veikia, kas mus kabina, grįžtam namo, išsirašom neigiamas emocijas, pamirštam žmonės, nekaltinam jų. Mes suvokiam, kad jie yra mūsų holograminė realybė, kurie yra mūsų veidrodžiai. Veidrodžiai tam, kad mes pamatytume, kur galime savyje dar kažką išlaisvinti. Išsirašom, padedam savo per meditaciją, per kvėpavimą, aš esu meditacija, galite atsisūsti nemokamai leonorabiju.com puslapyje meditacijos užėję ir tiesiog per tą energetinį valymą mes galime atstatyti savo energetinę būseną, savo emocinę būseną, savo fizinę būseną taip, kaip mes norime. Ir kiekvieną kartą mūsų imuninė sistema, suvokiant kas susijęs su aplinka, jinai pradės stiprėti. Taigi, apsauga, refleksija ir valymasis. Trys dalykai, kuriuos rekomenduoju daryti, jeigu mes norime išlikti nepaliesti arba išlikti tą savininkai savo emocijų, savininkais savo realybės, savo geros nuotaikos ir išlikti savimi. Kad ne aplinka mus įtakotų, o mes pradėtume įtakoti aplinką. Įtakoti aplinką užkrečiančią gerą energiją, užkrečiančią meilę, užkrečiančią šviesą, užkrečiančių grožių lengvumu, kad ir kas tai bebūtų. Tai yra tai, kada jūs suprantat, kad joks oras, joks žmogus,
joks iššūkis negali įtakoti tai, ką jūs pasirinkote šiandieną gyventi. Tai yra vidinė būsena. Taigi, su būtent tokia nata ir būtent tokia nuotaika šį pirmadienį aš kviečiu visus prisijungti prie Lunos mokymų, kurie bus profesionalūs, aukštos koncentracijos mokymai, kurie prasideda jau rytoj, 22 dieną, 19:30 Lietuvos laiku. Galite pažiūrėti viršuje, paspausti aukštesnioji aš kursai ir ten užsiregistruoti ir įsigyti būtent pasiruošimą 2020 metams. 3 mėnesius mes būsime bendroje erdvėje, 3 mėnesius mes auginsime sąmoningumą, kas susiję su energetinė architektūra, kada mes lipdysim iš savęs tai, kas esam iš savo pačios aukščiausios potencialo esmės. Kaip potencialas, kas tai yra? Kažkas tai promising, kažkas tai, kas dar bus, kažkas geriau, kažkas aukščiau, kažkas toliau, kažkas daugiau. Bet tas potencialas, jūs jį nešiojatės kiekvieną dieną. Viskas priklauso, kada mes jį pažadinam. Todėl su Lunos kursais žengiame į 2020 metus, būtent šiuos 3 mėnesius, aktyvindami ir dirbdami su savo aukštesnėje aš ir su savo potencialu, nelaukiant rytojaus, nelaukiant senatvės, nelaukiant ateities. Tegul ta ateitis tampa dabartimi. Ir gyvenkime kiek galima daugiau iš savo autentiško aš. Ačiū visoms ir visiems už šitą vakarą. Kaip visada tradiciškai noriu atsisveikindama padėkoti ir ištraukti mūsų savaitės frazę, kuri mus lydės visą likusią savaitę. 153 puslapis, ką tik atsiverčiau su visais jumis ir frazė būtų tokia. Aiškiai sutelktos mintys labai greitai ir neišvengiamai virsta veiksmais. O šie duoda realių apčiuopiamų rezultatų. Taigi, šiandieną labai įkvepianti frazė, kad nepamirštume, kad visos sutelktos mintys yra tie virsmai ir veiksmai, kurie tampa materialia realybė mūsų gyvenime. Kurkim, tapykim savo energetiką, savo dėmesiu, savo sąmoningumu, nekaltinant kitų, bet suvokiant ir nekaltinant savęs, bet per meilę ir išmintį, vis daugiau atidarant laisvės savo viduje. Iki pasimatymo, iki sekančio pirmadienio, o jeigu rytoj tikrai jauti, jog šitas dėmesingas ir stiprus žingsnis tau pasiruošti 2020 metams, 3 kartai, 3 didžiuliai galingi susitikimai, įrašai visam likusiam gyvenimui ir žinoma bendra minčių grupė, kartu su Luna keliausime visus šitus 3 mėnesius ir paskutinė transliacija vyks iš fantastiškų Maldyvų, kuriuose aš jūs pasitiksiu prieš pat naujus metus. Iki pasimatymo. Ate.